ką žinau, čia toks skambus žodis gal užsimti lyderystę, nu tai nešiu tą LKL transliacijų vėliavą ir, ir tiek atstovauju savo komandai, nors iš tikrųjų labai ta komanda ir savarankiška yra ir visi jau per tiek metų, kai dirbame, tai jau tikrai visi daug žino, kaip ką daryti, ir dažniausiai tik tai atvažiuoja į transliaciją gerai praleis laiką ir, ir, ir parodyti krepšinį visai Lietuvos šaliai. Bet tai jūs anksti atvažiuojate, ta prasme... 4 valandas, nu, aš galvojau kažkaip, nu, bent jau poro ten ar, ar trys, bet jūs čia... Poro tai jau viskas turi būti veikti. Kiek metrų turit kabelių? Visus. Visus. Visada lieka. Dirbam darbą tokį, kuris nėra kaip darbas. Ir... Ką, ir visi kaip, kaip draugai, kaip šeima. Šitie kabeliai irgi kaip draugai ir šeima. Aš tai kartais mes juokavom, žinai, sakom, kad mes dažniau matom kolegas negu antras pusės arba šeimos narius. Nes jeigu tai pagalvojus, mes iš principo startuojam rugsėjo vidury ir iki birželio vidurio mes turim 2 laisvus savaitgalius. Tai reiškia, turim vieną lapkričio mėnesį, kur yra rinktinių langas, ir vasario mėnesį, kur yra rinktinių langas. Yra 2 laisvi savaitgaliai per 9 mėnesius. Tai dažniausiai žmonės dirba darbo dienom, sakykime, ar antros pusės, ar, ar šeimos. Tai tu tiek ir mataisi. Nu, ta prasme, taip yra, čia reikia susigyventi su tuo, nes kitaip nepadirbsit. Kiek šiandien kamerų turėsit? 6 iš pusų. Nu ir dar ant kašų, kur jis sėdė dar. Labą dieną. Slow-mo bus? Jo. O kameros visada tos, tose pačiose pozicijose, tos pačios kameros, ar? Jo, bet kai finalai dar ir ekstra, tam bus box linzė. Okei, okei. O ką box linzė reiškia šiaip? Nu, galima priartinti smarkiai labai, okay. Šilti parodyt, prakaito lašą krentantį. Standartinis LKL setupas yra 5 kameros, bet dažniausiai vat, per derbius, svarbiausias rungtynės, tai dar turim 6 kamerą, tai ten yra super, su super sulėtinto filmavimo funkcija, liaudyje vadiname slomo kamerą, tai tas daiktas leidžia mums iš principo matyti viską 3 kartus lėčiau, iš karto nufilmuoti 3 kartus lėčiau. Ir žiūrovams dažniausiai parodom labai gerus pakartojimus. Tai, palauk, išskleisiu, parodysim. Čia visas šitas setas yra vienos kameros setas. Iš 6 kamerų va tiek viena užima. Daug patirties turi? Tai mes jokaujam, sakom, kai tu 500 kartus rinksi linzę, tai jau skaitysis, kad turi patirties. Tai. Tai jau yra? Yra tikrai. Šitoje aplinkoje mes dirbam mažiausiai 4. Tai kas tokia? Tai vaizdo inžinierius, tai aš būsiu. Čia yra vaizdo režisierius. Už jūsų sėdi garso režisierius ir pakartojimų režisierius. Nu, aišku, jeigu taip pat jau atrenkant tuo, ką nelabai gali pakeisti, nu tai vat, sakykim, ten Lukas pagrindinis inžinierius, nes jisai žino viską. Ta prasme, jo darbas yra visur žinoti, koks laidas kur nuėjo, koks, sakykim, į mūsų KTS-ą, ten tarkim, ateina dar papildomi signalai iš išorės, jisai žino, kurios, kur ten viskas pajungta yra. Žodžiu, jeigu kažkas atsitinka, tai visi šaukia, kad reikia Luko pagalbos. Lygiai taip pat čia ir garso. Inžinierius ir režisierius Marius, tai lygiai tas pats irgi. Jeigu kažkas su garsu, ar ausinėse traška, ar dar kažkokie, ar mikrofonai, ir dar kažkas viskas per Marių eina. Nu, tai sakykime, 2 jau tokie tikrai pagrindiniai žmonės, nu ir aišku, vat, sakykime, 2 šitie tada ir su Vidmantu irgi lygiai taip pačiai, jis irgi ten 3 darbus daro, 3 rolės, Marius Staronis irgi lygiai taip pačiai savo pakartojimų dalį daro. Tai dėl to aš sakau, kad iš principo mūsų yra maža, bet galinga komanda, visi labai nori dirba, visi labai stengiasi, visiems krepšinis yra labai svarbus ir dėl to gal ir einam į priekį. Sarai,
grafiką čia darau. Čia turbūt ką labiausiai mato žiūrovai. Tai yra visus lentelės išlendančios, statistikos, taškai, pražangos, ten top scoreriai, visi kiti dalykai. Tai viskas va čia įvyksta prie šito stalo realiai. Kitas svarbus dalykas – statistika pagrindinė, kurios iš karto reikia, kol dar sekretoriatas nesudirbo. Tai čia irgi viską aš darau, spaudau, kad viskas greičiau vyktų. Bet tu vienas visada būna čia? Nu, beveik visada taip. Stengiuosi, žinai, neatostogaut kaip krepšinis. ir toliau teisėjų yra visa sistema. Tai šitą va čia irgi turbūt pamato visi, nes ateina teisėjai žiūrėtai, čia visas dėmesys. Tai čia irgi teisėjom va pastatom, pajungiam 4 kameras iš teliko, dar 4 papildomai pastatau iš kitos pusės, kad turėtų iš visų kampų, iš galų, iš visų pusių vaizdą ir kad teisėjai galėtų kuo geriau tą sprendimą priimti. Nu tai va, tai čia visas tas kabelinas, krūvos visokių va dalykų, žodžiu, viską reikia susijungti, pasiruošti, čia daug to viso nematomo darbo. Ir komunikacija labai svarbu, tai aš irgi vienas iš tų žmonių, kur daug labai kalbu per eterį, tai realiai viską pasakinėju, kas vyksta, ko nemato operatoriai per savo kameras, kas, pavyzdžiui, kitoj pusė aikštės vyksta, kokie bus keitimai, kas prasižengia, koks čia treneris ten jau plyšta, sproksta, toj bus techninė. Nu, ta prasme, visą laiką komunikuojam. Mūsų realiai visi esam su ausinėm interkomais, visą laiką šnekamės. Ir turbūt esmė ir yra čia komandinis toks darbas – komunikacija. Tai yra kilnojamas televizijos stoties pagrindinis inžinierius Lukas. Tai vat jo darbas yra visą laiką, kad jisai atvažiuotų laiku, kad pasijungtų elektrą, nuo to viskas prisėda. Ir tada pradeda statyti kameras. Ir jie dažniausiai atvažiuoja prieš 4 valandas, tada likus valandai suvažiuoja visas likas kūrybinės personalas. Čia taip glaustai, o viskas pilnai tai prasideda nuo to, kad tu atvažiuoji, tu išsikrauni daiktus, tu vinioji kabelius, statai kameras į pozicijas. Ir tik po kokios 1,5 valandos, jeigu viskas pasisekė, visas kameras tik tai įjungsi. Tada prasideda laukimas. Laukimas to, kad arena turi įsijungti savo šviesas, jos turi sušilti, kai kurios arenos turi ledus, tai viskas tenais labai greitai vyksta. Bet dažniausiai tom lempom reikia sušilti. Jos, kai sušyla, tada atliekam vadinamą baltos spalvos balansą. Ne, visi esame užtektinai įgudę ir mokinamės vieni iš kitų tam, kad reikalui esant galėtumėm pakeisti vieni kitus. Detaliau kalbant, tai aš maždaug atvykstu valandą prieš eterį, jeigu ten 5 valandą eteris ir aš kažkur 4 valandą atvykstu. Ir apie 4:30 dažniausiai arba 16:20 ateina treneriai. Ir tada įsirašom trenerius, pakartojimo režisierius sukarpo trenerius, pasižiūrim, ar tikrai viskas tenai gerai. Ir tada 16:50 jau prašau vedėjau, kad eitų į studiją, nes startuojam su studija. Jie atsistoja, tada mes pasitikrinam mikrofonus su jais, ar viskas gerai, ar jie mane girdi, ar aš jūs girdžiu. Tai va, visa šita patikrinus, iš principo lieka tik tai dar pasižiūrėti, ar teisingai visus signalai paduoti, nes, kaip žinia, turim 2 transliuotojus šiai dienai LKL, tai pasileidžiam studiją, praeina pirmoji studija ir tada trumpia reklama, ir tada po tos reklamos išeinam į rungtynės. Man tik reikia nusipirkti šokoladuką, iš tikrųjų nusipirkti. Žiūrėk, neišstums. Gerai šokoladuką, nes dar šiandien nieko nevalgiau, tai biški reikia energijos. Ką valgai? Sveikiname. Ką valgai? Keptą sushi. Vero, tai tilpai, Maikė? Tilpau. Gerai. Nebuvau su Maikė, kad jis tampytų. Nebūtų to gero vaizdo, sakykime, be operatorių. Yra va tikrai žmonės, kurie praleidė prie kameros vos ne visą gyvenimą. Jie labai irgi, sakykime, myli dievina tą darbą. Yra, sakykime, mūsų susiformavus pagrindinė komanda operatorių, kurie dažniausiai dirba su LKL produkcija, tai va. Nu, prašom, va čia vadinasi toks super zoomas vadinamas. 690 mm.
šiuo metu mane filmuoja su kokiais 24-ais. Tai aš turiu daugiau. Pažiūrėkit, kaip aš galiu pritraukti. Va, toks vaikinas, va ten gale, matot? Va, dar galim. Valdymas yra visiškai manualinis. Nėra autofokuso, viską vedam pirščiukais. Čia fokus puleris, va. Čia zoomiukas. Ir tikrai, va, tas greitis, ne, įvairių epizodų, momentas, šiaip susigaudimas situacijose, kaip ir interviu vyksta, tai mes ten turim iš principo pasiruošti apie kokią 50 sekundžių, tai čia jau įskaitom, kad ir stendą reikia atsistumti, ir mikrofoną reikia pastatyti, ir dar pats operatorius turi ateiti, ir viskas vyksta, sakykim, va, sprakt. Jo, po dviejų kelinių reikia atsirasti čia iškart po švilpuko, nes kol laidos vedėjas atsiveda žaidėją laiminčios komandos, tai reikia čia pasistatyti ant greičio, tai kartais būna net nespėjam pasistatyti iš nuo pėties. Tai žodžiu, čia yra ausinis. Ir turim tokį mygtuką va čia va. Su juo kalbam, paspaudžiam, kalbam ir visą laiką girdim režisierių. Ir viens kitą girdim, užkuriam čia biškį diskusijų neblogų. Bet šito negalima sakyti, nei vieną iš jūsų dviejų kamerų, negalima šito, ką mes ten kalbam. Labiausiai kalbam ne apie krepšinį. Tiksliau, studiją jūs dėsia, ne? Jo, su tautydu. Tai jo, tada per centrą daro. Tik stand atstum, ko to štatyvo nereikia. Bet kai intervą darysi, tada... Ką? Tai varam visus pasidarysi. Ne, darom viską centre. Išsistum standą su penkta kamera ir darys. Iš principo labai svarbu laikas. Aš iš tikrųjų esu, yra tas užsienietiškas žodis, timingas. Esu didelis timingo fanas. Pas mane viskas suskaičiuota, aš naudosiu automatinę programą, skaičiuoti laikui, pats neskaičiuoju. Reikėtų pakeisti pirmo bloko trukmę ir padaryti jį 3 minutės 30 maždaug, o antras maždaug 4:30. Tai yra iš antro bloko minutę perkelti į pirmą bloką. Nu žiūrėk, yra studija, pertrauka, ne? Du blokai, vienas prieš, kitas po. Nu tai va, taip. Iš antro bloko, kur po studijos, minutę perkelk į bloką prieš studiją. Ok, gerai, tai. Davai, padaryk taip, nes prie tą kartą taip darėm, čia matai koncą daro jie iš karto, tai dėl to noriu, kad nelystų į studiją koncertas. Gerai, tai. Nes studiją esam nusimatę 8 minutės 40 sekundžių, plus priklauso nuo reklaminių blokų laiko, tai yra, jie varijuoja, tarkim, gali būti, jeigu reklaminis blokas 7:46, tai automatiškai studija ten trumpėja 6 sekundėm. Gali būti, pavyzdžiui, 7:35, ta studija ilgėja 5 sekundėm. Ir stengiasi visą laiką pataikyti į tą laiką, nes labai svarbu yra, mes, kadangi himnai baigėsi likus 3 minutėms, tai mes taip taikom, kad vinietė sugrotų, sakykime, jau išeinant prieš rungtynės, ta pirmoji LKL vinietė, kad jinai sugrotų ties pasibaigus himnai. 10, 9, 8, 7, 6, dėmesio, 5, 4, 3, 2, 1, grojam. Vinietė sukasi 30 sekundžių. Biškai plačiau gal šiaip sokis tautvidai, jeigu išeitų. Va taip ir varyk visą studiją. Pažiūrėk, direktorius dar ant ragelio, vinietė sukasi 20 sekundžių ant telefono dar. Ir reikaluose dar. Biškį susikaupkit, gal profesionalumo daugiau, jeigu eitų. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Važiuojam. Gerai, iš karto ketvirtą. Ir kamerą žiūrėk. Liniuotė. Viskas gerai. Liniuotė. Leliuga. Kažkada atsimenu, dar senesniais laikais irgi nebuvo LKL tų logotipų prie TV grafikų, jau visa Europa veik turėjo, ne, kad kažkokia ten turinė lentelė pristato, kaip pavyzdys ten citadėlį. Va, ir žodžiu, ir irgi va, sugalvau, kad taip reikia padaryti, irgi nupiešiau TV grafiką, pavyzdį, su LKL pasitvirtinom, pradėjo tas dalykas važiuoti. O tai kaip jūs, parinat? Oi, antra... Reakcijų. 6. 2. A?
A, gal. Kadangi jau daug metų dirbu su pakartojimu režisieriu Marium Staroniu, tai labai jis daug padaro to darbo, sakykim, nematomo, kur nereikia prašyti. Dažniausiai visą laiką jis įsiūlo. Sakykim, turim sutarę tą tvarką, ne, kad jeigu jau įvyksta, tarkim, metimas iš bendros kameros, tada automatiškai parodom stambesnį planą, koks žaidėjas įmetė. Ir jau, kai aš jau paspaudžiu tą kamerą, kai jau eteryje yra tas stambus planas, jis dažniausiai man siūlo, kad jau turiu arba neturiu. Ir viskas. Ir tada vadinasi, kad jau jis yra paruošęs tą pakartojimą. Aš tik viena akim dirsteliu, ar iš tikrųjų ten viskas yra padėta ten kaip reikia. Ir tada aš paleidžiu į eterį. Ir jau pats sprendžiu, kada nusiminėti. Ketvirtą diafragmą, pažiūrė. Ten super, kokią kadrą. Tuoj paskaičiuosiu. Va, po šito. Dėmesio. 3, 2, 1. Važiuojam. Tik būtų gerai, kad jie rūti šiandien improvizuotų, nes turi 2 minutės, kem 5, tai... Dabar turim jo gabalui dar 2 minutės rezervavę, tai jeigu jisai nespės, tai įsijungsi vidury dainos. Arba žiūrėk, sugalvau, pala. Žiūrėk, šaprai, tu gali dar damės kokį, jeigu ką, 20 sekundžių anoncėlį. Nes dabar tik tai kūrinys prasidėjo, tai tikrai reikia pusę minutės 20 sekundžių. Iš principo, aš turiu pasirinkimą, jeigu mes, tarkim, standartiniam LKL-o scenarijoje turim 5 kameras su operatoriais, plus dar 2 kameras pritvirtintos prie krepšio be operatorių. Tai iš 7 kamerų tiesiog turi išsirinkti geriausią tą akimirką į tavo atrodantį vaizdą. Bet tai nėra visiškai, sakykime, laisvė. Yra tam tikri standartai krepšinio transliavimo, kurie yra nustatyti jau daug metų prieš mane. Ir pagal tuos standartus ir stengiasi pataikyti tai. Treneris rodys sveikintis, Audriu. Ar puls? Nu tai taip. Bet... Tu, Pauliau, nuo Žibieno, tu nuo Kazio. Atbulai, sukeiskit. 5, 2, 4 bus. 4, rezas. 3 pasisuk į žmonės. 2 žalgirio, 6 žalgirio, 6. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atsijungiam. Tavo tik tok. Čiau, davai. Čiau. Bye. Bye, bye. Tu žinai, kad aš moku 140 LKL žaidėjų. Ir jeigu tu paskaitom bet kokią komandą, aš tau galėčiau paskaityti numerį žaidėjų. Arba atbulai. Pavyzdžiui, komanda ir žaidėjo pavardę, ir aš tau paskaičiau numerį iš karto. Tai. Nes tu atsimeni atmintinai, žinai, tuos su žaidėjus atsimeni numerius.